Minint pasaulinę spirometrijos dieną, šiandien organizuotos akcijos, per kurias nemokamai galima buvo išsitirti plaučius. Tokia akcija vyko ir Kaune. Vos kelias minutės trunkantis plaučių tyrimas sulaukė praeivių dėmesio. Nemokamai pasitikrinti ir čia pat išsiaiškinti, ar neserga kokią nors kvėpavimo sistemos liga, panoro keli šimtai žmonių. Savo sveikatą kiekvienas, manau, privalom rūpintis, nors ir pinigų neturim, bet kaip vyksta nemokamos akcijos, tikrai reikia pasitikrinti, juk nieko nekainuoja. Netyčia visai, ėjau ir pamačiau, prisistačiau kas, žiūriu, kad tikrina kvėpavimų, ten plaučių. Žinot, dažnai, kai įkvėpiu, tai cypia mano plaučiai, tai labai noriu sužinoti, kame reikalas. Pasaulinės spirometrijos dienos proga nemokamą akciją surengę medikai pasakoja, kad per tyrimą nustatomas oro tūris, kurį žmogus gali iškvėpti. Taip pat skaičiuojamas iškvėpimo laikas, taip įvertinama plaučių ventiliacijos funkcija. Netitikus normų, žmonėms rekomenduota nedelsiant kreiptis į pulmonologus. Sergančiųjų kvėpavimo sistemos ligomis daugėja visame pasaulyje. Bėda ta, kad žmonės į pirmuosius simptomus nekreipia dėmesio. Dažnai pacientai turi plaučių ligų nusiskundimų, bet to nesureikšmina ir nesupranta jų reikšmės, kad kitą kartą galbūt atrodo lengvas kosulys ar dusulys, jis paprasčiausiai nieko nereiškia, o tai gali būti slapta beprasidedanti liga, kuriai galime užkirsti laiku kelią. Spirometrijos diena pasaulyje minima antrą kartą. Per pirmąją akciją pasaulyje nemokamai atlikta 100 000 tyrimų, išaiškinta ir klastingų ligų.